Sveiki visi, kadangi atsirado besidominčių, tai ką darau, rašančių, tai bandysiu pratęsti, kažką pakurti daugiau, parodyti, ką veikiu per dienas, ūkiu. Šis dienos planas važiuojam į seminarą, coachingu, verslo specialistų. Kinsimės kurti verslo ūkį. Tai va, o rytoj poryt važiuosim į ūkį, žoliapjoves galąsti, dar ten, sakiau, reikia ruoštis biškį pavasarį. Tai va, žiūrėkit, stebėkit, parodysiu daugiau. Diena, seminarą grįžau vakar, 12 gal nakties, o šiandien judam nuo ryto į statybos darbuotis. Paimti iš garažo žoliapjovę, nuvežti meistrui, kad pagaląstų, sutvarkytų ten, kadangi 2 motorų varoma, vienas motoras kažkaip nelabai varo, gerai, tai paliksim, iš anksto reikia nuvežti, nes aišku, kiek ten laiko tvarkius jį. Tai va, paskui sodyba, tvarkit šiltnamis, taip toliau, stebėkit, parodysiu. Tai va, trumpi greiti darbai gavosi, kiek čia laiko, gal 3 valandas. Važiavau, nesikuriu žoliapjovę, sakau, užkursiu nuo Laidūno, nuo autobusiuko. Autobusiuką kurti, autobusiuks nebesikuria. Čia nežinau, 2 valandas autobusiuką bandžiau užkurti, gal čia atvažiavo, užtempė, tai va dabar įsimečiau, vežu žoliapjovę, jau nebegaląsti. Traktoriuką žoliapjovę, o jau ir remontuoti reikia, ko čia nesikuria. Tai va, linksmai. Linksmybės toliau tęsis, meistro dėra, ragelio nekelia. Dabar, nežinau, važiuojam į ūkį. Darysim čia tokius darbus, autobusiuką teks negesinti. Lauk, gal tas meistras atsikels, kuris dingęs. Vešiu, nes čia dabar vežiotis tą žoliapjovę, vėl atgal į miestą. Sąmonė, tai va, atvažiavam į ūkį. Dabar susidaryt. Teks eit darbuotis čia, važiuosim čia į kiemą. Einam, ko atvažiavam čia, likt šitam šiltnamy. Nedidelis čia darbas, bet reikia būtinai jį padaryti, nes jisai gali, jo nepadarius, gali būt, kad bus blogai. Tai bus pavasarį nuneštas šiltnamys. Dabar čia veisimės taip paprastai. Irgi teks pakapot biškį čia. Įlysim. Va. Čia va atrodo taip. Čia aišku, tie viduriai baisiai atrodo. Ir vandens, ir sniego. Bet konstrukcijos čia tvirtas, senas, rusiško metalo, jis neįgrius. Bet va, čia yra tokie atšokę galai. Ir va čia va, pačiuose viršūnėse ištvelės tos, kur plėvelė laiką nušakinėjusios ir jas ten yra paplėšusios, va matas, čia biški paplyšę. Tai va, reikia kažkaip čia sutvarkyti po biškį. Tai va, imsimės darbo. Iš čia taip dabar, tai čia nieko nesimato, bet kai pakyla vėjas, čia pradeda tabaluoti. Tai čia, o jezu, atšakinėja
tas lištvelės visos geležinės ir jos skylės padarė. Žodžiu, bandam lipt žiūrėti. Tai va, aptvarkėm čia biškį kiek įmanoma. Nes reikia laukti, kol visiškai nutirps sniegas. Tų vidurių čia dabar sušalęs tas sniegas į ledą. Nelabai gali ką pavaržyti. Baisiausias tos taškus, kuriuos mačiau. Tvarkiau, skambinavo meistrus. Tai už 1,5 valandos grįžti, dabar dar čia reikia darbų pasimastyti. Kokiu, kad sulaukt meistro. Tai va ir... Tada žaliapė, einam apžiūrėsim. Šiltnamiai kiti mūsų kaip laikosi. Šuolė. Ar nėra kokių skylių. Šitam aptvarkiam. Nesimato jokių daugiau pavojingų. Šitų dar nežiūrėjau. Iš ano galo. Kaip tik kas atrodo, reikia žiūrėti. Kur kokių skylių. Lapių čia ateina daug, kadangi miškas prie pat. Nieko nepraknysi. Neužsitempė. Atsipalaidavę. Reikia užtempti. Vėjai ištempė. Liktai viskas gražiai. Išorės. Va, yra, va. Kokia. Reikės užklijuoti. Einu užtemsiu čia. Užklijuoti, ką darasiu. Tai va, įlindom dar vieną didįjį pažiūrėti čia. Čia jau tos šitos dabar bus 4 metai. Niekas šiaip nelaiko šaltnamiuose tiek. Bet gan neblogai davė 3 metus jos. Galvoju dar palikti 4 išbandysiu. Tai jau čia tokios senutės, kaip sakom. Bet turi duoti šiemet. Kažko, aišku, uoga bus daug smulkesnė turbūt. Bet svarbu būtų jų. Tai va. Žiūrėjom skylių, liktai kažkokių dėravo. Čia užklijuota su skylių gelbėtojas Silveris. Tai va. Tiek žinių čia šiltnamiuose. Štakį švirtė. Čia tai paliksim dabar. Reikės pavasarį, nutirps, sudėliot, perdėliot, čia jos turbūt į kitą vietą iškelti. Tai va, reikės gerai juos išmirkyti. Iš karto, o va, kiek priaugus. Čia pasiliko, nebežiūrėjau jos čia jų. Rudeniop. Turėtų būti ir dar jų sušalus. Mato. Va, čia supūvęs jau netgi vienas. Tai va, kai kurios čia reikės turbūt išmesti, nes matosi jau per džiūvę išėsti. Nieko nebus. Kurios reiks atrinkti, sudėti.
mirkyt, laukt grybų, turėtų vasarą daug būti. Tai va. Tai va, traktoriuką palikau pas meistrą. Tvarkyti. Pakeisti tepalus. Visą profilaktiką padaręs. Tai šiam kartą tiek tada. Jeigu bent kiek patiko, ką čia darau, tai palaikykit. Svarbiausia, prenumeruokit kanalą, kad būtų kažkoks noras daryti daugiau man. Ir tada susitiksim kitą kartą vėl. Iki.